nei vienas. Vadinasi, negerai. Valstybės kontrolė sako, negerai skaičiuoja. Mokytojai sako, negerai skaičiuoja, mes negaunam nei vienas tiek. Ir vis tiek šnekama, kad viskas gerai. Tai negerai yra. Tai čia vienas dalykas. Antras, kai šnekama apie tai, kur dingsta pinigai, aš pasakysiu, neparuoštoms reformoms finansuoti. Mes puikiai žinom atnaujintos programų ir be testavimo paleista neparuošta neištiesuotos programos. Taip, užtruko ilgai. Taip, tai kas buvo keista. Neparuošta ir neištiesuota. Metodinės medžiagos nebuvo, vadovėlių tinkamų nebuvo. Vadovėlio kokybė yra labai abejotina. Nešrada paruošia tarpinius atsiskaitimus, kokybė yra labai abejotina. Vertinimo normos yra absoliučiai kritikuotinos ir mes tai turėsime daryti. Tam metamos didžiulės dabar lėšos, milžiniškos lėšos, neparuoštoms ir visą tai krenta mokytojams dar ant galvų. O kad tai yra blogai, tai rodo tai besitraukianti mokytojų visuomenė. Tai yra, mes šnekam apie tai, kad mokytojų trūksta ir tragiškai trūksta. Ir ne viena sistema čia, ne viena problema čia tinklo. Yra problema globali visos Lietuvos. Ir nesakykim, kad ten yra Europai. Mes nereikėkim savo kiemą. Tai šitai vietoj, tai, kad yra blogai su algam, tai, kad blogai su darbo sąlygom, tai, kad mums daugėja atsakomybių ir neparuoštų reformų, tai rodo, kad mokytojų mažėja ir tie, kurie ateis dirbti, kuriam dabar sumokomas stipendijos, jie nepatiems, jie padirbs metus, dviejus, kiek jūs susitarka, didžioji dauguma tiesiog išės. Patikėkit manim. Tikrai taip. Ir dabar kas.